Kie dabar iššūkiai tavo akimis atrodo? Visų pirma, aš man atrodo, taip greit galvojau, klaidų skaičius. Tai negalime tiek lysti elementariose situacijose, vis tiek su viso pagarbės suomių komandai turime žaisti daug kokybiškiau. Ir taip pat išpildyti tą, ką sugalvojame. Negalim po kartais po minutės per traukelės išeiti, ką susitarė ir to netlikti. Tai čia grinai tokio mūsų tokios klaidos, kokybės grinai, koncentracijos, kurias reikia išgyventi. Pirmas mačas žaidžiant su Domantu Saboniu, kokį įspūdį jisai palieka? Labai gerai. Nežinau, aš su Domu mes esam žaidę ir Malagoje kartu, ir rinktinė. Ir vienas kitą, manau, kad ne tik vienas kitą mes jaučiam, bet manau, kad jis jaučia visą komandą, visą tą ritmą. Ir sakau, jis turi daug tokių dalykų, kurių neišdirbsi, kurie yra gimti. Tai aikštės matymas, krepšinio suvokimas, kada, matėt, pirmoji pusėje galbūt nesisekė pačiam mes, bet jį dvigubino, trigubino, rado laisvus kitus žaidėjus. Čia tokį žaidėją turėti kiekvieną komandą nori. Pačiam reikia, kad vis papildėlioti pozicijas, kaip jautiesi pats? Labai gerai. Kol kas viskas tvarkuosi, esam tam pasirašyme, kol kas nesijaučia nei kojų, nei kvapo nėra, bet natūralu, yra pasirašymas, sunkiai dirbame tam, kad būtume geriausios formos tada, kada reikės. Trečią kėlinį pradėjot su didelė energija, galbūt treneris iš kokių žodžių rado rūbinėje? Aš manau, kas ką rūbinėje pasako, tas ir lieka rūbinėje, tik tai norėčiau, kad manau, visi norėtume, kad būtų ne tik trečias kelnys toksai, bet ir tos varžybos. Kad tai išeini ir nuo pat pirmų minučių leidė varžuom suprasti, kas šiuo atveju šeimininkas. Tuk tuk! Kas ten? Sybėt pažybas!